Sveiki visi! Ar kada nors jautėtės taip, lyg kaimynų triukšmas grėžtųsi tiesiai į smegenis? Na šiandien kaip tik ir aiškinsimės, kodėl taip nutinka ir svarbiausia, kaip atrasti ramybę, net kai atrodo, kad visas pasaulis nusiteikęs prieš mus. Būtent šis klausimas, tiesa? Atrodo toks paprastas, bet jis gali išvesti iš proto. Viena vertus tai tik būtinė situacija, bet ji kažkaip virsta tikrų nervų karu. Šiandien mes atskleisime, kur slypi tikroji problema ir kaip ją išspręsti kartą ir visiems laikams. Gerai, o mūsų kelionė į ramybę atrodys maždaug taip. Pirma, aptarsime skaudžiai pažįstamą situaciją. Tada nersime giliau į pačią konflikto psichologiją. Po to atrasime raktą į sprendimą ir išmoksime 5 praktinius būdus, kaip nusiraminti. Na, o pabaigoje sužinosime, kur galima kreiptis pagalbos, jeigu jos prireiktų. Taigi, pradėkime nuo pirmojo taško. Įsivaizduokime situaciją, kuri dėja yra turbūt pernelyg dažna mūsų daugiabučiuose. Na, įsivaizduokime moterį, kuri kiekvieną dieną gyvena laukdama kito garso iš viršaus. Žinote, kiekvienas žingsnis, kiekvienas krebždesys – tai tarsi ada badanti nervus. Bandymai kalbėtis nepadeda. Pykčiai tik viską pablogina. Ir kas galiausiai? Ogi ledinė tyla ir tokia įtampa, kurią galima tiesiog peiliu pjaustyti. Manau, daugeliui tai dėja skamba labai pažįstamai. Bet kodėl taip nutinka? Kodėl atrodytų paprastas triukšmas gali sukelti tokią audrą? Pasiklausykime, ką apie tai sako ekspertas, kuris gilinasi ne į simptomus, o į pačią konflikto šaknį. Būtent šią situaciją mums ir padės suprasti karmos meistras bei reiki mokytojas Virginijaus. 25 metų patirtis, dirbant su žmonių vidiniais konfliktais, tikrai leidžia jam pamatyti tai, ko mes patys dažnai nepastebime. Štai yra raktinis žodis – sureikšminimas. Žinote, tai tarsi laistyti piktžolę. Kuo daugiau dėmesio, pykčio ir energijos jai skiriame, tuo didesnė ir stipresnė ji auga. Ir galiausiai ji užgožia absoliučiai viską. Kaip sako pats Virginijus, kada mūsų ego nenori nusileisti, situacija tik dar labiau kaista. Konfliktas aštrėja. Ir čia yra visa esmė. Tai jau nebe apie decibelus. Tai apie tai, kas laimės. Niekas nenori būti tas, kuris pasiduoda. Ir už šią ego kovą mes mokame pačią didžiausią kainą – savo sveikatą. Pagalvokime, nuolatinis stresas, nemiga, suirzimas. Mūsų kūnas nuolat veikia kovos režimu. Ar tikrai to verta? Taigi, ką daryti? Belarsti į duris dar kartą? Rašyti skundus? O gal yra visai kitas kelias? Kelias, kuris priklauso tik nuo mūsų pačių. Štai auksinė taisyklė. Kai negalime pakeisti kitų, keistis turėtume patys. Ir tai, pabrėžiu, nėra pralaimėjimas, oi ne, tai yra pati didžiausia pergalė. Pergalė prieš savo paties reakcijas, kurios mus nuodija iš vidaus. Ką apskritai reiškia pakeisti save? Tai reiškia perprogramuoti savo smegenis. Tiesiog išmokyti jas nebereaguoti į dirgiklį. Triukšmas gal ir liks, bet jis nebesukels audros mūsų viduje. Skamba gerai, bet kaip tai padaryti praktiškai? Štai 5 labai konkretus žingsniai, kuriuos galima pradėti daryti jau šiandien. Taigi, štai 5 ginklai prieš stresą. Pirmas, vietoje pykčio siųskite kaimynėms gerus linkėjimus. Tai keičia mūsų pačių energiją. Antras, prisiminkime, kad visada gali būti ir blogiau. Tai padeda įvertinti situaciją daug realistiškiau. Trečias, tiesiog apsimeskime, kad mums nerūpi. Smegenis, patikėkite, ilgainiui patiki tuo, ką joms sakome. Na ir 2 galingiausi įrankiai – reiki ir meditacija. Tai yra tiesioginis būdas nuraminti nervų sistemą ir atkurti vidinę harmoniją. Pirmasis žingsnis. Iš pirmo žvilgsnio visiškai kontraintuityvus, bet genialus. Vietoj to, kad viduje keiktumėmės kaskart išgirdus triukšmą, sąmoningai reikia siųsti kaimynams kuo nuoširdžiausius laimės ir sveikatos linkėjimus. Tai tiesiog nutraukia tą įprastą pykčio grandinę ir neleidžia negatyvioms emocijoms užvaldyti. Antrasis pratimas – perspektyvos keitimas. Reikia sąmoningai savo priminti, kad situacija, galėtų būti ir kur kas blogesnė. Galbūt kaimynui galėtų nuolat rengti vakarėjus, galėtų garsiai bartis, arba lakstytų ne 2, o 5 vaikai. Tai padeda sumažinti problemos mastelį savo galvoje. Trečias metodas – elgesio modeliavimas. Arba, kaip sakoma, apsimesk, kol tai taps tiesa. Tiesiog reikia pradėti elgtis ir jaustis taip, lyg tie garsai būtų visiškai nereikšmingi, lyg jų net negirdėtumėte. Iš pradžių tai bus vaidyba, bet pamažu smegenis pradeda priimti šį naują, neutralų atsaką kaip normą. Na ir paskutiniai 2 žingsniai – tai pagalba sau per energijos balansavimą ir bendruomenę.
Reiki seansai padeda nuraminti nervų sistemą, atkurti vidinę harmoniją, o meditacijų grupėse galima ne tik gauti palaikymą, bet ir pamatyti, kad su panašiais iššūkiais susiduria ir kiti. Koks viso to rezultatas? Taikant šiuos metodus, pamažu paleidžiamas tas noras viską kontroliuoti. Mažėja situacijos sureikšminimas ir ateina vidinė ramybė. Ir kas įdomiausia, kai pasikeičia vidinė būsena, labai dažnai ima keistis ir išorės realybė. Galbūt kaimynai, nebejaučiantis sienos ir pykčio, patys kažkaip natūraliai tampa ramesni. Na, o jeigu šis kelias atrodo per sunkus eiti vieniems, nesijaudinkite. Visada yra pagalba ir palaikymas. Galima pasinaudoti energetinę ar karmos diagnostiką, kad suprastume, kodėl būtent ši problema atsirado gyvenime. Reiki seansai padės atpalaiduoti įtampą, nuo meditacijos ir mokymai suteiks įrankių, kuriuos galima naudoti kasdien. Ir visą šią pagalbą gali suteikti žmogus, kurio išmintimi jau spėjome pasidalinti. Karmos meistras ir reiki mokytojas. 25 metai. Pagalvokite, tai tūkstančiai žmonių, kuriems buvo padėta rasti vidinę ramybę. Tai patirtis patikrinta laiku ir svarbiausia – realių rezultatų. Beje, daugiau gerų idėjų ir praktinių patarimų galima rasti interneto svetainėse Reiki mokymai LT ir Motivatorius LT. Tai gali būti puikiai kelio į ramybės pradžia. Taigi, pabaigai, klausimas kiekvienam iš mūsų. Ar vidinė ramybė yra verta to, kad nustotume kovoti su išoriniu pasauliu ir pagaliau atsigręžtume į save? Manau, kad atsakymas yra tikrai aiškus.